Maistas, kuris praeina, švelniai tariant, per žudimą. Jūs įsivaizduojate, ką jautė tas kūnas, kurį žudė vienoje ar kitoje formoje. Ir tame yra didelis skirtumas tame, ką jūs vartojate. Jūs vartojate tą siaubą, kurį tas gyvūnas ar žuvis jautė. Norite, galite netikėti, nesvarbu. Tačiau patirtis rodo, kad viskas aplinkui keičiasi. Mano dideliam apgailestavimui. Todėl, jeigu yra galimybė, pasistengite periodiškai, jūs jau suaugę žmonės. Ten jauni žmonės sako, aš jaunas augantis organizmas, man reikia gyvulinio baltymo, jiems tai paaiškino. Ir jie patikėjo, tiksliau jiems nepaaiškino, o jiems įteigė, įkalė. Tiesiog žinote, kaip vykla su plaktuku nuo vaikystės. Jeigu nevalgysi mėsos, išauksi distrofiku ar dar ką nors, dėja. Tačiau jūsų amžiuje, jūs galite paeksperimentuoti, jums jau virš augti nereikia. Pabandykite nustoti valgyti gyvūnų lavonus. Pagalvokite, jeigu pas jūs iš tiesų kažkokios problemos, na, žinote, daugelis argumentuoja, Dalai Lama dabar pradėjo valgyti mėsą, nes jam tie patys daktarai pasakė, kad jis nevanumirs, jeigu nevalgys periodiškai mėsos. Ir jis paklausė ir valgo. Turi teisę. Žodžiu, sudėtinga tema. Jūs jaunas žmogus. Aš nevalgyčiau, nes aš galvočiau ne tik apie baltymus, o galvočiau apie tai, kad yra suvokimas karma ir reinkarnacija. Jeigu jūs dabar valgote paršelį, atsiprašau už išsireiškimą, šitie paršelio kotletai, jie ką ant medžio užaugo? Greičiausiai ne. Buvo tam tikra paruošimo technologija šios mėsos, kol jūs ją padėjote į burną. O jūs žinote, kaip gamina tai, kol šis produktas patenka ant jūsų stalo? Ar jūs įsivaizduojate iš viso, iš kur jis atsiranda? Gaunasi, kad jūs esate milžiniškų kitų būtybių kančių dalyvis, kad neva dabar jums būtų gerai, pagal daktaro žodžius. Švelniai tariant, tai nekorektiška. Nes jūsų kotletas iš paršelio dėl dviejų priežasčių. Pirma, jūs arba buvote paršelis ir dabar valgote savo kūnus. Jūs taip pat žudė ir dabar jūs valgote. Tai skaitosi pats geriausias variantas, kad jūs dabar bukai atidirbinėjate savo karmą ir valgote šią mėsą. Tačiau blogiausias variantas, kad jums paskui teks gimti paršiuku, jūs žudys ir valgys. Blogiausia, todėl, kodėl jūs pasakysite, na ir kas gimsiu kiaulę užmuš mane ir suvalgys ir viskas bus gerai. Mano dideliam apgailestavimui, jeigu jūs vieną kartą gimėte kiaulę, atgal apie kelią pamirškite. Skaitosi, kad iš šios sąmonės lygio pakilti aukščiau, šansas vienas prie milijardų. Šansas grįžti atgal iš tos gyvulinės būsenos yra labai mažas. Todėl skaitosi, kad iš žmogaus lygio nusileisti į gyvūno lygį, tai labai, labai ir labai blogai. Ir suprantant tai, kažkas tame supranti, kad negerai. Daugelis raštų kalba apie tai, yra didingi išminčiai, kurie gyvena nuostabiai, kurie nekentėjo. Jie ne tiek, kad nekentėjo, o jie netgi nesukdavo savo galvos dėl svorio. Kas pasakė, kad prie 1,90 m reikia sverti lygiai 90 kg? Kas tai pasakė? Arba prie 1,60 m 60 kg? Plius minus kažkas reiškia ligonį ir švirkštį, jokauji. Ne, viskas, supraskite, visa tai antrailis dalykas. Pasaulis tiesiog taip padarytas, kad čia prioritetų sistema yra iškreipta. Mano dideliam apgailestavimui. Tačiau dar išliko gana daug šaltinių, kurie kalba apie kitką. Apie kitokio realybės suvokimą, kad galima gyventi visai be tos mėsos. Prašau, jeigu kas nors nežinote, kaip žudo gyvūnus, pažiūrėkite, kaip juos žudo. Kokį jie pasitenkinimą jaučia, kaip jie sako, o greičiau va į tą vietą nuvesk mane nudobti, oi kaip noriu, kad paskui tą mėsą suvalgytų. Patikėkite, gyvūnai jaučia realų siaubą, o pati didžiausia niekšybė prasideda ateityje. Kai jūs daug vartojate taip vadinamo gyvulinio baltymo, kabutėse reikia pasakyti, to gyvulinio siaubo, baimės, nes mėsa, kuri gauta, ji išsaugo visą tą košmarą ir siaubą, kurį gyvūnas jautė. Suprantate, koks skirtumas? Jūs suprantate, apie ką kalba eina iš viso? Baimė išsisaugo toje mėsoje. O žinote, kokia jūsų klausimo motyvacija? Jūs juk bijote. Tai yra, jūs bijote, kad kažkas nenutiktų. Gaunasi, kuo daugiau jūs mėsos vartosite, tuo daugiau bijosite. O kas dar blogiau bus?
Šiuo atveju netgi ne apie jūs kalbu. Galimai jūsų atvejyje jums pagal karmą priklauso valgyti mėsą. Supraskite. Tarkitės su jūs gydančiu daktaru. Čia toks prastas pasiteisinimas pas gydantį daktarą nusiųsti. Tačiau esmė tame, kad tai žmonių kontrolės mechanizmas. Būtent, kad žmonės bijotų visko. Tada jie patys žinote, ką darys. Ir žodžiu, viskas gerai. Ši sistema buvo įvesta labai seniai. Tūkstančiai metų atgal, kai planuotai pasodino žmonės ant mėsos. Tai klasikinė juodoji magija. Įsivaizduokite, yra 10 žmonių. Jie gimė šalyje, kur be mėsos nėra iš viso laimės. Lašiniai tai stalo pagrindas. Aš perdėliu. Tarkim, iš 10 žmonių vienas dėl kažkokios priežasties, atkreipkite dėmesį, kad dėl kažkokios priežasties jis sužino, kad mėsą valgyti tai pavojinga. Dėl jo karmos, dėl jo vystimosi. Vieni žmonės jie taip nieko ir neišgirdo. Jie ir toliau tęsia taip gyventi ir miršta, ir netgi neįtaria, kad pas juos uodega užaugs būsimuose gyvenimuose. Ir vėliava jiems rankas. Tai iš tiesų karma. Jeigu jūs susidūrėte su informacija, kad tai pavojinga jūsų ateičiai, tai vadinasi, pas jūs atėjo jau karma baigti. Jeigu jūs negalite baigti, tai vadinasi iš tiesų karma. Nieko su to nepadarysi. Jeigu pas jūs ateina žinios, jeigu atėjo, kaip sakant, pas jūs atėjo informacija apie tai, kad tai pavojinga dėl jūsų ateities, tai pas jūs arba įsijungs smegenis, arba neįsijungs. Tačiau supraskite, tai paprasta. Gerai, neimkime tos vargšės kiaulės, ką dar valgo. Višta, pavyzdžiui. Taip? Kodėl jūs galvojate, kad užauginti vištą, nukirsti ją į galvą, išvirti ir suvalgyti, tai yra normalu? Kas jums tai pasakė? Kodėl jūs galvojate, kad tas gyvūnas gimė, augo su savo pomėgiais, nesvarbu kokie jie yra, bet pas gyvūną buvo tam tikras likimas? Kokiu pagrindu žmogus įsimaišo į tą likimą? Kas jam davė teisę? O kodėl jūs nebeleidžiate, jeigu žmogus prisima tokias ambicijas, kad įsimaišyti į kito likimą? Kodėl tada kažkas nepaims teisės, kad įsimaišytų į žmogaus likimą? Ir jeigu jūs pažiūrėsite, kaip vystosi civilizacija, juodam balta, vargšai žmonės, kaip jie dar gyvena šioje planetoje? Iš tiesų. Logiškai mąstote. Viename pomidore kiek ten sėklų? 30-50. Įsivaizduokite, jeigu visiems pomidorams ir visoms pomidorų sėklomis būtų lemta pavirsti į gyvenimą, kokie nuostabioje planetoje mes gyventume? Tai būtų nuostabi pomidoro planeta. Arba nesvarbu, koks pomidoras. Ne taip viskas paprasta. Jūs kada nors susimąstėte, kaip žmogus gyvena. Tai stebėtina situacija. Jūs gyvenate dėl savo skrandžio. Jūsų skrandžiui, jeigu kas nors atsitiks, patikėkite, jūsų gyvenimas įgaus visai kitas apsukas. Gaunasi jūsų gyvenimo forma tik tam, kad į skrandį sistematingai įdėti tam tikrus dalykus. Verta tik plius minus ten įdėti arba neįdėti ir iš karto ateina problemos, lygos arba kažkokie kiti dalykai. Ši gyvenimo forma jis sąlygota tuo, kad jūs privalėsite ten kažką dėti. Jeigu nedėsite, na, yra tam tikras procentas saulio valgių, pranavalgių, sako 1500 jau yra šioje planetoje, kur žmonės iš viso nieko nededa į skrandį. Tačiau pagal vieną iš teorijų jie gyvena dėl savo šeimos energijos. Jiems saulė ar dar kažkas tai tik dalis energijos, kurią jie gauna. Jie randasi šeimoje, suprantate? Kiti žmonės valgo maistą ir palaiko juos savo energiją. Visiems aišku, ką kalbu. Todėl šiuo atveju negalima pasakyti, kad dėl šios planetos tai panacėja. Yra kitos gyvybės formos, savo akimis mačiau, kur maisto nereikia vartoti. Jie gyvena iš tiesų dėl kitų energijų formų. Ir jiems nereikia galvoti apie paršelius, jie iš viso be to. Ir tuo labiau pomidorų. Yra tokios gyvybės formos. Tačiau, kol jūs gyvenate šioje planetoje, greičiausiai jums teks kažką įsivedėti. Todėl šiuo atveju, jeigu jūs gyvenate, atkreipkite dėmesį, kaip slavai senovėje sakydavo. Gyventi pagal sąžinę, kablelis, harmonijoje su gamta. Tai yra, jeigu jūs gyvenate su gamta harmonijoje ir iš gamtos imate tai, kas jums gyvenimui reikalinga, bet harmoningai. Pomidoras, patikėkite, jis nekentės nuo to, kad jį suvalgys. Arba kiti augalai, kuriuos vienoje ir kitoje formoje vartosite. Gyvūnai tai jau yra individai. Todėl žudydami individus, jūs kaupiate karmą. Šia tema yra dar viena koncepcija. Pažengiai jogai, na, pavyzdžiui,
Kodėl Tibete valgo mėsą? Na, tiesiog geografiškai, suprantama kodėl. Nes ten akmenuota dykuma. Tie, kas gyvena Tibete, ten maisto tiesiog kito nėra. Kas nebuvo, tiesiog įsivaizduokite akmenuotą dykumą. Kaip ten gyventi? Ten išauga štai tokia žolė ir ją valgo jakai. Ten sistema tokia, kad dėl Tibetų jakas specialiai domėjosi, kodėl jie valgo gyvūnus. Netgi budistai. Dėl jų jakas tai šeimos narys. Santykis su jais netgi ne kaip katė ir šuo, tai draugas, kuris išgelbės jam gyvybę. Ir visada į jakus toks santykis. Jums tai galimai keistai skamba, tačiau jie valgo jakas suprasdami, ką jie daro. Samoningai. Todėl jaką augina, užmuša jaką šeimoje, tą mėsą valgo pusę metų. Žiemos periodo. Vasarą ten stengiasi valgyti kitus dalykus. Pusę metų visą žiemos periodo viena ta šeima valgo. Tačiau jų santykis kaip į tai, kad jakas juos praktiškai gelbė. Suprantama? Nes jeigu jie jo neužmuš, žmonės mirs iš šalčio. Visiems logiškai tai suprantama. Budistai taip pat vartoja mėsą. Tačiau su tokiu paaiškinimu. Mes šį gyvūną naudojame, tačiau naudojantis praktiką, panaudojame gyvūno energiją gėriui. Suprantama. Tačiau dabar nuėjo jau toliau. Paskutinius 5 metus ir Dalai Lama, ir Panči Lama, jie visuose renginiuose deda plakatus, kad vegetarizmas tai kelias į ateitį. Žodžiu, suprantama, jie primeta savo pasiekėjams, vienuoliams idėją atsisakinėti nuo mėsos. Tiems, kurie užaugo mėsą valgių kultūroje. Tai jeigu įmanoma, jeigu jūs niekaip negalite atsisakyti nuo mėsos, tai... O tai, ką duoda gyvūnai, ar galima valgyti, pienas, pavyzdžiui, jie nėra žudami. Na, jūs tiesiog iki galo neišsiaiškinate. Taip ir atsiranda veganai. Jeigu išsiaiškinsite su klausimu, iš kur atsiranda pienas, jūs atsisakysite nuo jo. Vakaruose dabar labai didelis judėjimas. Suprantama, kuo veganai skiriasi nuo vegetarų. Todėl, kad karvė duotų pieną, reikia užmušti jos teliuką. Tai klasikinė sistema. Tai yra karvė pagimdo teliuką, jį užmuša, karvė apie tai nieko nežino ir toliau tęsia duoti pieną. Atleiskite, jeigu kažkam... Teisingai, jūs čia kalbate apie kaimą, o mes kalbame apie miestą Voroneš, kur pienas, kurį jūs perkate parduotuvėse, jis pagamintas pramoniniu būdu. Aš kalbu apie šį pieną. Todėl žmonės, kurie gyvena miestuose, jie tampa veganais. Jeigu jūs žinote, kad konkreti karvutė, žvaigždutė, ir suprantate, kaip jį gyvena, ir jūs suprantate, pas ką imate pieną, kad tai švaru žmonės morališkai ir etiškai, turi gerą santykį su karve ir karve gyvena pagal savo gerą karvės gyvenimą. Suprantate? Kai jūs žinote, kad tai jie žudys, ką daro su jos teliukais, tuomet be problemų, imkite pieną ir naudokite. Tačiau jeigu išsiaiškinsite, kaip tai šiuolaikinėje civilizacijoje vyksta, tai košmaras ir siaubas. Tai yra pramoninė gamyba iš to požiūrio tie, kas valgo mėsą. Rekomenduoju pažiūrėti filmą Zimlenį, Žemiečiai. Įveskite į internetą, jį uždraudė daugelį pasaulio šalių. Šio filmo autorius labai persekiojo. Jį filmavo ar 3 ar 5 metus. Ir kai jį paleido ir jis išėjo į ekranus, tai Amerikoje parlamentas priėmė įstatymą, kad Amerikoje šiuo metu uždraudžia filmus, kurie gali paveikti ekonominę situaciją. Tai yra bet koks filmas apie vegetarizmą arba bet ką kitą, kuris pažeis pramonininkų teisės, jis bus uždraustas. Ir bus pritaikomos sankcijos, kas padarys tą filmą. Tokia pas juos kova su samoningumu.